Sveiki, aš daug kartų esu kalbėjęs ir rodęs, kad labai mėgstu treniruotės lauke. Ir labai dažnai, kai treniruojuosi, tai būna treniruojuosi netgi dabar pasraisiais metais, net ne pagal griežtą, pavyzdžiui, kompiuterizmo splitą, tai yra tą treniruočių programą, kad pavyzdžiui, šitą dieną turiu padaryti šitą raumenų grupę, ne? Kaip pavyzdžiui, va šiandien man konkrečiai yra sekmadienis, gegužės 30 diena, aš atvažiuoju į šitą aikštelę. Ir vat aš neturiu griežto plano šiandien, bet ką turėčiau padaryti. Tiesiog mano planas yra, ką galiu padaryti šitoje aikštelėje. Tai va šiandien padarysiu tada, tai planuoju atspaudimus nuo lygiagrečių, prisitraukimus įvairiais paėmimais. Tai faktiškai čia visa viršutinė kūno dalis ir bus padaryti. Rytoj bet kuriuo atveju planuoju salėje jau kojas daryti. Ir dar padarysiu kojų kelimus pilvo presui. Va šitą vietą ir aš turiu nuotraukas, labai gerai atsimenu, kad šitoje vietoje 2007 metais, kai Rygoje laimėjau Europos taurę, kai tapau absoliučiu nugalėtoju, tada buvo vieną savaitę prieš varžybas čia buvo atvažiavęs į Ignaliną, pas tėvus padarėjau čidėjį ir tada po to čidėjį atvažiavau irgi čia nais šitą aikštelę treniruotis, irgi lygiai taip padarėjau pristraukimus. Tai va šitą dalyką su jam žinias nuotraukose. Bet dabar jau sunku ir atgaminti. Gali būti, kad yra ir apie 20 metų jau, kai aš iš tą aikštelę, kai turiu galimybę atvažiuoju sportuoti. Kaip aš tos 20 metų skaičiuoju, tai aš pradėjau treniruotis 99 metais. Jo, 99 ir gali būti, kad tada dar, na, mašinos, kai neturėjau, tai galėjau atvažiuoti dviračiu šiandien treniruotis. Dabar yra 2001. Tai vis tiek šitą aikštelį tiek metų čia stovi dar ilgiau, tai gali būti, kad jau apie 20 metų iš tiesų čia važinėjau, treniruojuosi. Mano aikštelės vaizdas pasisuko. Čia yra Palūšės bažnyčia, kuri, jeigu atsimenate, dabar saulė šviečia sunkiau ją žiūrėti, bet jinai buvo ant vieno lito banknoto. Pagalvoju, kad čia taip viskas sena, bažnyčia, aikštelė. Aš netgi džemperis va šitas, čia kažkada buvo Dainiaus Barzinsko džemperis ir jisai gal jis jį išaugo tada, sėk jo apimtis didėjo ilgainiui ir jis man jį atidavė, tai jisai daug metų su juo treniravosi, dabar dar aš dar treniruojuosi. Dar gali kilti klausimas galbūt, kodėl aš rodau taip gan daug savo tokių paprastų treniruočių išlauko, na tokiom labai paprastom lauko naminiam kiemo sąlygom. Aš kaip pats pradėjau treniruotis 99 metais, po to, kai čia vat mokydamasis Ignalinoje baigiau 11 klasę, tai 11 klasės pabaigoje pradėjau treniruotis, tai Ignalinoje tuo metu treniruoklių salės nebuvo. Treniruoklių salė pirma tokia, na kaip mini sporto klubas, nedidelis sporto klubas, Ignalinoje atsidarė 2007 metais pavasarį, tai tuo metu aš jau buvau tą Europos taurę laimėjęs ir tik tada Ignalinoje atsidarė salė, o tai kai aš pradėjau treniruotis, salės nebuvo, tai man treniruotės tokios ir būdavo, didžioji dalis va paprasti pratimai, atsispaudimai, prisitraukimai, pratimai su gyra, jeigu turėjau omeny su gyra, tai jau čia Rusija, daugiabučio namo Rusija, jeigu laukia, kai su oro sąlygos leido, tai oro sąlygos tuo metu buvo svarbu, kad jeigu nelyja, tai oro sąlygos leidžia, visada buvo tas tinkamas oras, tai va tai tada taip ir treniravomės. Ir nuo to laiko, kai aš įpratau pačioje pradžioje tai treniruotis, tai man tokio dalyko kaip ar nepalankios sąlygos, ar nepatogios, ar sunkios nebuvo, nes aš, na, tuo metu pačioje pradžioje kokios buvo sąlygos, tai tokiomis kaip ir susiformuoji, galbūt iš dalies ir kaip asmenybė, ir kaip sportininkas. Ir po to, kai jau atsirado galimybė treniruotis geruose sporto klubuose, tai žinoma ir gerai, ir patogu, ir smagu, bet man būna, aš vis tiek pasilgstu ir tokių lauko treniruočių, ir netgi tada, kai turiu galimybę pasportuoti klube, bet turiu galimybę ir pasportuoti lauke, tai nepaisant to, kad lauke nėra, nu, iš tiesų objektyviai nėra taip patogu, tai treniruojusi lauke. Kita priežastis, dėl ko šitos dalykus aš rodau, tai mano galva iš to, ką aš matau komentaruose, kuriuos man žmonės parašo po kai kuriais mano postais arba laiškuose, kuriuos man parašo,
daug žmonių susiduria su motivacinė problema, kad jie, na, jie dažniausiai pasako, kad neturi galimybės sportuoti, nors aš tuo dalyku nelabai tikiu. Aš tikiu, kad gali būti ne visada idealios galimybės sportuoti, treniruotis, bet aš absoliučiai esu įsitikinęs, kad galimybės treniruotis yra. Galbūt yra sudėtingiau, gali būti sudėtingiau su laiko valdymu, tai yra kiek laiko jūs tam turite, bet ir tas dalykas gali būti keičiamas. Paprastai kalbant, labai jau taip techniškai, nesvarbu, kiek dalykų jūs darytumėte, ir dabar, va, kai aš ir mažą vaiką turiu, ir treniruojuosi, ir praėjusiais metais, kai dukrytė gimė, aš vis tiek dalyvavau dar 2 varžybose jau po jos gimimo, jai esant vos kelių mėnesių, tai Lietuvos rasto kilimo čempionate dalyvavau, ir po to Static Monsters varžybose kultūrizme nedalyvavau, bet galiūnų rungtyse aš vis tiek dalyvavau ir vis tiek radau laiko. Tai kaip laikas yra, kaip laiko randama yra, laikas yra padaromas, tai yra vis tiek. Bet kuris pasaulio žmogus, kad ir kiek jisai mažai ar daug nuveiktų, mažai užimtas arba labai užimtas būtų, jisai vis tiek turi 24 valandas per parą. Ir kaip tas laikas padaromas, tai yra, tu atimi laiką iš dalykų, kurie tau mažiau yra svarbus arba kurie tau neatneša naudos arba rezultato, bet tą sunku padaryti, nes tam reikia disciplinos. Nu, pavyzdžiui, krapštymasis Instagram'e arba YouTube'o bereikalingas žiūrėjimas. Aš nesakau, kad YouTube'as yra blogai, bet visi žmonės, kurie iš esmės yra sėkmingi kurioje nors srityje arba keliose srityse, jeigu jie ir žiūri kažką, tai jie žiūri edukacinį, mokomąjį turinį, tai yra žiūri kažkokius video arba skaito kažką, iš ko galėtų mokytis ir kažkokiu būdu kažkokią savo gyvenimo sritį, ar tai būtų mityba ar treniruotės, ar darbo planavimas, ar savo komandos, reiškia, planavimas ir valdymas, ar ten finansų valdymas, kas tai bebūtų. Jie žiūri kažkokią informaciją, kuri jiems gali padėti pagerinti kažkokią gyvenimo sritį, bet jie nežiūri pramoginio turinio, nes pramoginis turinys jisai skirtas prasiblaškymui, atsipalaidavimui, bet tai iš esmės yra laiko valdymas, ne laiko įklojimas. Na, tai tokiu būdu yra valdomas tas laikas. Atimi laiką iš pramogų ir skiri laiką tiems dalykams, kurie gali tau atnešti naudą arba vertę, kažkokiu būdu tave pagerinti. Dar kartą noriu pabrėžti, kad tai labai daug tokio savikontrolės ir disciplinos reikalaujantis dalykas, ir tai turi būti taip pat treniruojama, ir yra gan sunkiai treniruojama, kaip ir treniruojami yra raumenys, ne, kaip prisiverti save padaryti. Tarkime, po 7 ar 8 pakartojimo tau jau sunku, tu jau tiesi pavargęs, bet dar prisiverti padaryti 8, 9, 10, ne, tai valios pastangų dėka tą padarai, lygiai taip pat ir su laiku. Tai va, tai grįžtant prie tų žmonių, kurie sako, kad neturi galimybės sportuoti arba motivacijos, tai vat aš pats, turėdamas galimybę treniruotis ir gerose sporto salėse, taip pat noriu parodyti, kad galima treniruotis ir tokiomis sąlygomis, ir taip kaip aš pradėjau tokiomis sąlygomis, ir po to iš tokių sąlygų persikėliau į varžybinę sceną, pradėjau dalyvauti varžybose, tai lygiai taip pat jau ir būdamas, turėdamas 20 metų stažą dalyvavimo varžybose, aš vis dar mielai tokiomis sąlygomis treniruojuosi. Ir tai čia va toksai gal motyvacinis, psichologinis ir emocinis dalykas, kad sąlygos vis tiek kažkokios yra, kažkur kaiminystėje prie mokyklos yra kažkoks stadionas, galbūt ten kieme yra stadionas ir taip toliau, tai vis tiek galima susigalvoti, ką daryti. Tai čia tokia emocinė pusė, ir dar yra techninė pusė. Techninė pusė yra ta, kad va dabar karantinui pasibaigus, nu, dar karantinas, ne, karantinas irgi viena iš tokių sąlygų, emocinių sąlygų, kurie irgi apsunkina žmonėm, apsunkino tą treniravimas, ir jie pradėjo pasakoti apie tai, kad neturėjo galimybės treniruotis, nors aš tikiu, kad ta galimybė buvo, ir lygiai taip pat aš ir karantino metu irgi, tiesa, man palanku, nes aš savo kieme turiu skersinį, bet ant skersinio prisitraukinėjau ir atsispaudimus dariau, tai yra vis tiek kažkaip treniruotis galima buvo. Na ir galiausiai ta techninė pusė. Kai mes einame į treniruoklių salę, mes ten turime daug visokios įrangos. Visokius treniruoklius, kurie iš esmės patys savaime nėra blogas dalykas, bet ir kai kuriais atvejais jie yra naudingi ir prasminga juos naudoti, bet darbas treniruokliuose, sutikite, yra daug lengvesnis. Tai malonesnis ir daug lengvesnis, kas tuo pačiu reiškia, kad jisai tikėtina, kad atneša mažesnę naudą negu šitie baziniai pratimai.
dėl šitų bazinių pratimų atlikimas, kalbant apie efektyvumą, jisai daugeliu atveju, daugeliu išskyrus tuos atvejus, kai tarkime dėl per didelio kūno svorio yra sunku pristraukti, arba dėl tarkime peties traumos negalite atsispausti nuo lygiagrečių, bet čia yra jau tokios išimtys, kurių, na, išimtys tas žodis ir reiškia, kad tokių atvejų yra mažiau negu tradicinių, tokių kasdieninių atvejų. Išskyrus tas išimtis, šitas darbas, pristraukimai, atsispaudimai ir taip toliau, visi tie baziniai pratimai iš tiesų, kalbant apie bendrą raumenų jėgos ir raumenų apimties augimą, vis tiek tai yra pats naudingiausias, sunkiausias, galbūt nuobodžiausias, man tai yra didelis kaifas, bet sunkiausias, daugelį galbūt nuobodus, bet tuo pačiu yra efektyviausias darbas.